Laimės dulkės. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, čia Almantas Dulkys ir Laimės Dulkės. Ir šiandien labai džiaugiuosi matyti labai įdomią viešnę laidos, Onutę Verigaitę. Ir norėčiau, kad Onutė, visų pirma, labą dieną, labas rytas. Sveiki, labas rytas. Norėčiau, kad prisistatytumėt, nes bijau kažką suklysti pristatydamas. Tai turbūt, kad norėčiau pasakyti, kad esu toks labai įvairiapusis žmogus, labai įvairių turiu gyvenime sričių, kuriuose veikiu, tai mano pagrindinės funkcijos ir darbas tai yra mokyklų darželio tinklas pažinimo medis, esu Kauno filialo vadovas, o kita labai stipri veikla ir šaka, tai yra Lietuvos Šaulių sąjunga ir ten aš esu Kauno Vytauto didžiojo antrosios šaulių rinktinės štabo aptarnavimo kuopos komunikavimo būrio vadas. Tai ačiū toks Dievui, kad ne man reikėjo jūs pristatyti. Ilgas pavadinimas, bet negaliu nepasisakyti, nes labai to džiaugiuosi ir didžiuojuosi. Labai smagu ir matyti jūs su apranga atitinkama šiandieną. Ir iš tikrųjų noriu žinių radio klausytam pasakyti, kad mes šiandieną turbūt labiausiai apie tą tokią ilgąją profesinę dalį ir šnekėsim, Onutės. Tai Onutė visų pirma nuo jūsų asmeninės istorijos. Ir šiandien mes kalbėsim labiau apie karą ir moteris, arba ne tai, kad apie karą, bet apie valstybės gynimą. Kas jūs paskatino, kas jūs pastumėjo įstoti į Šaulių sąjungą ir ar tai buvo vaikystė, man vat įdomu pasinarpliuti, kas moteriai, merginai, na visgi katalizuoja tokį poreikį stoti iš tokio, sakysim, labai vyrišką, ne, na, bent jau tradiciškai, ne, tokią specialybę. Tai iš tikrųjų, Alma, tai turbūt labai ačiū už progą savirefleksijai, nes, na, kai mes jau kalbėjomės apie ką tas mūsų pokalbis šiandien bus, tai aš kažkaip prieš tai gal ir nebuvau susimaišiusi taip labiau, kas čia tas buvo toks esminis momentas, kada man taip labai užsinorėjo viso to. Ir aš begalvodama visgi radau tokį na, labai gražų kelią atgal į mano šaknis, turbūt į mano ten protėvius, senelius, tėvus, ir aš galvoju, kad tai buvo esminiai dalykai, kuriuos aš turbūt na, iš jų vertybinių kažkurių dalykų, jų poelgių, jų mąstymo principo, turbūt jie kažkaip susinstaliavo ir manau, kad tam tikrų momentu atėjus tam tikrai brandai man pačiai kaip asmenybei, jie labai stipriai, na, toks jau sprogimas įvyko turbūt viduje ir tada atsiranda noras kažką veikti ir labai kryptingai veikti ne tai, kad bet ką, bet kad tai būtų prasmė ir tada jau mano visos kitos vertybės įsijungia, kad aš noriu, kad ta veikla būtų na, ne tik į mane nukreipta, tenkintų mano ego tam tikrą prasme, bet tai būtų nukreipta ir visuomenės na, kažkokiai tai naudai. Tai aš tikiu, kad kiekvienas iš mūsų turbūt tą tokį momentą gal patiriam, tai gal ne visada išdrįstame. O aš iš viso su toksai, na, trupučiuką huliganas, kaip aš vadinu viduje visada, nes savo pavyzdžių dažnai noriu parodyti kitiem, kad nėra neįveikiamų dalykų ir tos ribos ir barjerai dažniausiai yra tik tai mūsų mintyse. Ir čia galbūt labai moteris kreipiuosi, nes moteris labai dažnu atveju, na tas, va, kaip jūs vadinate, irgi labiau vyriškas galbūt sritis ar profesijas, jos taip labiau atsargiai pasižiūri ir tik tai maža dalis pabando, bet raginčiau to nebijoti ir iš Šaulių sąjungoje atradau tos momentus, kada tu patikrini, kiek tavo ribos yra, na, tik uždėtos savo viduje, bet iš tikrųjų tai mes tikrai galime daug. Kiekvienoje srityje yra labai daug kelių, kur mes galime įsiveiksminti ir aš manau, kad na, ta pati šaulystė tai nėra vienintelė sritis. Mes stebime tą moterų judėjimą turbūt ir kitose srityse, ta pati policija ar ne, kur tikrai labai daug moterų pareigūnų ir jos puikiausiai atlieka savo pareigas tikrai neprasčiau negu vyrai. Ir Šaulių sąjungoje, tai šiandien netgi šiek tiek dar grįžau į istoriją Šaulių sąjungos ir moteris ten buvo nuo prieš 100 metų Šaulių sąjunga susikūrusi, tai moteris ten irgi veikė nuo pat pradžių ir buvo, na, turėjo labai rimtų ir pareigų ir vyko ir kita šalis stebėti, kaip veikia vat, tokios moteris. Tai nėra naujiena, tik tai galbūt dabar labai tas aktyvėjimas toks tai didžiulis yra. Jūs irgi jaučiat ar ne tą tokį, na, suaktyvėjimą ir tarsi, na, tokį moterų tam tikrą išstojimą visame šiame tokia konflikto karo fone ir iš tikrųjų man tai džiaugiasi širdis matant, kad mes
šiuo žingsniu iš tiesų žiūrime į vakarus arba iš vakarų kažkas galbūt žiūri į mus ir mum linki, kad tai privyktų. Ir iš tiesų tas pokytis ir moters vaidmuo šiame visame fone yra labai labai ryškus. Ir netgi prisiminkime visai, ką tik įvykusi na tokį protestą, ar ne, su krovinom kojom ir irgi... Tai, na, be abejo, perina viso pasaulio žiniasklaidą, bet moteris tarsi tarė, kad, žiūrėkit, mes lygios, mes galim kovoti už save ir mes be abejonės taip ir darysim. Kitas dalykas, kas iš tiesų džiugina, tai yra vėlgi labai šviežia apklausa, ar ne, kiek žmonių Lietuvoje, kiek piliečių gintų, jeigu nuspręstų nedraugiškas kaimynas pasibelsti, ar ne, nekviestas. Tai jeigu gerai atsimenu, ten, man atrodo, 40% yra moterų, kurios gintų, be abejo, ten išskaidyta yra gintų ginklų, gintų kitais būdais, tai bet irgi tas procentas, 40% moterų, 70% vyrų. Tai, na iš tikrųjų, tai, žinot, aš pamenu visai neseniai, dar kai nebuvo karas, daugelis šnekėjo, kad niekas čia neįtų gintos Lietuvos. Čia ta Lietuva parduota ir kokiu tik nenori naratyvo buvo, kuris buvo toksai, na, aptingimo kažkokio tokio perdėto komforto, kad nieko čia mes nedarysim. Bet va, pažiūrėkit, katalizavo tą karo temą ir labai stipriai suveikė ir iš tikrųjų tas patriotizmo jausmas žiūrint į puolamą kaimyną, kai jie gina visu kuo, na, pilsto vaikai, gamina molotovo kokteilius. Dar noriu pasiklaus, labai smalsu, Onutė, kaip jūs galvojat, ką, nes aš norėjau, ir mes tikrai prieš laidą kalbėjom, ką simbolizuoja ir kokį poveikį turi tas truputėlį glamūrinis požiūris į karą, kuomet modeliai, moterys, manekenės, modeliai Ukrainoje apsirengusios karinę aprangą, fotografuojasi tokiuose glamūrinėse nuotraukose, dedasi Instagramą. Kokią tai žinutę perduoda, kaip jūs tai vertintumėt? Tai, Alma, tai labai įdomus klausimas, aš labai irgi apie jį ilgai galvojau, tai kaip čia yra. Ir tas klausimas irgi turi labai, na, tokių keletą prieštaringų pusių, aš taip įvardinčiau. Šauliai taip pat yra mokomi ir tą pačią informaciją, propagandinę informaciją, ir analizuoti, ir ją netgi konstruoti, kaip jinai yra padaroma, ir tą visą socialinę mediją. Na, mes irgi mokomi, esame stebėti, žiūrėti ir tos poveikio priemonės yra pačios įvairiausios. Turbūt sutiksit irgi ir ne, kad ta internetinė socialinė erdvė, jinai, na, irgi labai stiprus įrankis yra ir ginklas labai stiprus. Tai įvairiais tikslais gali būti formuojami šitie dalykai ir tos nuotraukos formuojamas. Manau, kad labai svarbu yra intencija, kokiu būdu tai yra daroma. Nes kartais, na, kada žmogus viešina ir įkvepia kitą savo pavyzdžių, tada yra labai gerai. Nes, na, tikrai yra tokių ir savanorių, ar ne, na, tų pačių šaulių, kurie daro daug ir to pačiu dar geba rasti laiko šiek tiek tą patirtim pasidalinti, nes tai įkvepia ir motyvuoja kitus, tai drąsina kitus, tai yra labai gerai. Tačiau, kada būna ir tokių atvirkštinių momentų, kada žmonės darosi PR per tam tikrą organizaciją, tai šitie dalykai jie tikrai nėra nei sveikintini, nei mūsų, sakykime, vadų, kažkaip tai laiminami ir leidžiami, tai nėra geri variantai. Nes aš žinot, Onutė, atsiprašau, jeigu pertraukau, man vienintelė mintis tokia, kuri tikrai neša nerimą, pasirodė, kad šitas glamūrinis naratyvas tam tikra prasme romantizuoja karą. Kai iš esmės kare jokios romantikos ir jokio grožio nėra, anaip tol, ar ne? Ir netgi suvokiant tai, kad na, gerbiamas prezidentas Zelenskis kviečiasi valstybių vadovus atvykti Ukrainą ir pamatyti savo akimis, kas ten vyksta. Ir neretai, aš nežinau, ar jūs pastebėjot, bet grįžę vadovai pakeičia savo retoriką, ar ne, į daug griežtesnį ir supratę, pamatę tą kančią ir tą karo baisybę, tą karo, na, tokį, na, tiesiog siaubą, pasikeičia jų mintis. Tai man, vat, grįžtant prie tos tokios glamūrizavimo ir to romantizavimo karo, man tai netrodo visai tinkamas būdas, nors tos nuotraukos sklinda virusiniu greičiu socialinėse medijose. Tai aš sutinku, Almantai, bet turbūt, kad mūsų visuomenė yra labai skirtingo ir sąmoningumo lygmens ir tam tikri žmonės turbūt visai kitaip tą žinutės išskaito, bet yra tam tikras sluoksnis ir aš galvoju, ta pati reklama, jinai, bet kokia reklama yra gera reklama ir tada, kai mes bet kokiu būdu pasiekiam kažkokio žmogaus mintis ar smegenis ir suaktyvuojam tos temos, na,
apmąstymą, tai bet kuriuo atveju yra turbūt geriau negu visai nepasiekiama. Tai galbūt ten įsižiebė ta kažkokia viltis, kad galbūt net ir tam kažkokiam kitam sluoksnėje mums atrodo ne visai priimtiname, bet gal ta mintis kažkaip arba atsiras daugiau noro inspiracijos nagrinėtą temą. Galbūt ten atsiras ir tos teisingos informacijos. Tai aš galvoju, kad įvairiais būdais ir įvairiems sluoksniam ta informacija yra paruošiama ir parengiama. Aš dar ir kitą momentą tame matyčiau, kad tai gali būti daroma ir ne visai gerais tikslais. Na, tarkim, siekiant suvesti tam tikrus du skirtingus dalykus, tą patį uniformą ar ne, ir moteris kaip sekso simbolis ar ne, na, seksualinis simbolis kažkoksai kaip silpnumo kažkokia apraiška ar ne, tai gali būti, kad kažkas siekia tas jungtis irgi formuoti. Nes tas pats moterų judėjimas ir aktyvumas ir jų stiprumas, jėga didėjanti, tai kažkam nėra labai patogus ir geri dalykai. Ir tada yra siekiamas sumenkinti tą moters įvaizdį. Mm-hmm. Tai aš matau net ir tokius, na, galbūt galimus momentus. Labai įdomu, kam papalėdėt. Aš galvoju, aš pakankamai drąsus žmogus ir aš nepabijosiu užduoti to klausimo, kuris tikiu, kad nemažai vyrų, taip norėčiau turbūt galbūt įvardinti, labiau vyrų galvose kirba, moteris kare, jos funkcija. Karas yra vienareikšmiškai, ar ne, fizinės jėgos, ištvermės ir, na, tokių, turbūt šių dviejų dalykų pagrindas. Moteris, ar ne, tradiciškai, jau visiškai, jeigu atsisakom, ar ne, kažkaip tertinti, bet tradiciškai, ne, yra netgi vadinama kartais silpnoji lytis. Moters vaidmuo kare gali truputėlį kaip šaulė, kaip tikrai, na, žinanti, kas tai yra, ar ne taktiniai, strateginiai dalykai kare, truputėlį paaiškinti tiem, na, tokiem galbūt ne visai išprusiusiam vyriškiam, kad moteris yra pilnateisė dalyvė kare kaip ir vyras. Aš galvoju, kad mes esam pasiekę jau tam tikrą, labai džiaugiuosi Lietuvos žmonėmis, nes jie jau pasiekė tam tikrą brandą ir suvokimą, na, moters ar ne ir vyro, kalbant apie lygybę jų. Tai karinėse struktūrose, manau, tiek kariuomenėje, tiek toje pačioje Šaulių sąjungoje, apie karinės struktūras gal mažiau žinau, bet, na, pačioje Šaulių sąjungoje požiūris ir vyro elgesys su moterimis, iš tikrųjų egzistuoja tas momentas, kad nėra lyties. Nulyginama, ar ne, išlyginama, kad mes esam visi... Tai eliminuojamas tas faktas ir visos užduotis, ir visos pratybos, ar tai kažkokie tai ar netaktiniai dalykai, na, karinio rengimo ar ne dalykai, jie yra vienodai taikomi tiek moteriai, tiek vyrui, ir na, tie dalykai, lyties klausimai, jie yra neliečiami. Mhm. Tai tik tai tie, kad turbūt moteris, na, jos savaime, na, kai kurios tikrai fiziškai yra pajėgios ir gali lygiavertiškai dalyvauti ir tuose pačiuose kariniuose, ar ne, kažkokiuose tai aktyviuose veiksmuose. Tačiau dauguma moterų mato didesnę prasmę ir karą nebūtinai laimi tik tai profesionalas karys. Turbūt labai gaita, ar ne, frazė, kad mūšį laimi profesionalas karys, tačiau tam, kad jis laimėtų karą, tai reikalinga turbūt 10 prie 1 tų, kurie daro kitus papildomus darbus ir savo specialybinėmis kažkokiamis žiniomis ar funkcijomis ar parengtumu, jisai yra lygiai taip pat karys ir daug vertingesnis gal kartais karys. Tai moteris labai labai taip natvarkingai atranda savo tas vietas, kur jos įsiveiksmina, na, kur kas labiau negu tas smurtinis ar ne pasipriešinimas. Mhm. Tai tikrai reikia labai daug paramedikų, reikia tų, kurie logistiką rūpinasi, reikia tos pačios informacijos konstruotojų ar ne komunikacijos specialistų, reikia tų, kas rūpinasi elementariai maistu ar tos pačios ginkluotės tiekimu, tai yra mąstymo darbai, mąstymo loginių dalykų kažkokiu ar ne apgalvojimas. Tai moteris ten save atranda ir jos nebūtinai turi fiziškai save ten realizuoti. Taip. Ir jos lygiai taip pat yra gerbamos dėl šitų dalykų, ką jos geba ir kuom jos prisideda. Iš tiesų, tai aš asmeniškai tikrai nejaučiu iš Šaulių, na, gal tai irgi takoja tai, kad Šaulių sąjungoje didžioji dalis žmonių yra išsilavinę, labai kultūringi, yra savo sričių profesionalai, specialistai, išprusę žmonės ir turbūt čia yra dar tas momentas, kad, na, tas lyties klausimas, jisai nėra kažkaip liečiamas. Mhm. Man labai patinka ta kryptis, kad jeigu tu esi išsilavinęs, supratingas ir toleregis, tai matyt, tau tas lyčių egzistavimas nėra toks prasmingas, ypatingai kalbant apie tai, kas, kaip jūs paminėjo, tiek taktinės, tiek strateginės dalis, tai turim galų gale puikų pavyzdį, ar ne, Rusijos kariuomenė,
kiekybinė prasme yra daug, daug didesnė, ne, ir, ir turint omeny, kaip daug kartų mažesnė Ukrainos gynybinė, ar ne, kiekio gale pajėgia atremti ir neretai dar ir atsikovoti tas pozicijas. Ir mes, aišku, labai nuoširdžiai linkim, kad atsikovotų viską ir ką yra prieš ten 8 metus praradę. Dar noriu, Anutė, pasiklausiu, kaip jūs galvojate tas, vat, visas fenomenas moterų tokio iškilimo, drąsos ir ryšto, ypatingai šiame fone, kas jį katalizavo, iš kur tai atsirado? Nes jisai yra toks gana fenomenalus, mes nesame stebėję, kad kituose kraštuose taškuose, ar ne, istoriškai, būtų išstojusios, na, apar turbūt Žanos dar, kur, kur esam kiekvieną žinom istoriją, bet kad moterų ta tokia lyderystė ir labai aiškus tas nulytinumas ir, ir toks išstojumas, aš bent jau asmeniškai, mano nuomonė, aš nesu skaitęs, regėjęs, sekęs tokių dalykų. Kaip galvot, kas tai galėjo katalizuot? Aš net ir apie tą jūsų paminėtą pavyzdį, apie tas krūvinas kojas, netgi kažkaip irgi galvojo, kaip ten yra, na, vat, kad ne po vieną moteris pradeda tai daryti. Aš galvoju, kad tie geri pavyzdžiai ir turbūt mūsų jau ta tokia dalinimosi kultūra gero pavyzdžio, galbūt jinai irgi yra stiprėjanti ir, na, kada moteris jau mato, kad, na, viskas gerai yra ir, ir turbūt, kad irgi asocijuojantis ir būrentis į bendraminčių kažkokias grupės galima nuveikti ženkliai daugiau, gauti pastiprinimą. Manau, kad labai ženkliai prisideda ir švietimo sistema, kuri pas mus nakinta, atsiranda alternatyvių dalykų, kada irgi yra nulytinami ar ne tie dalykai, kada merginos ar vaikinai, na, vienodai yra skatinami save atrasti, būti drąsus, būti lyderiais, būti, na, laisvai stipriais ir laimingai žmonėmis. Ir, na, aš pati esu tokios organizacijos dalis ir aš matau, kaip tai veikia, kiek tie vaikai ir paaugliai mūsų gimnazistai, kiek jie savanoriškų akcijų organizuoja, kaip jie yra politiškai aktyvūs, kiek jiem yra įdomu ir kiek jie taiko įvairių metodų kritiniam mąstymui skatinti ir panašiai. Tai visi šitie dalykai, aš manau, leidžia formuotis visai kitai kartai, jaunų moterų kartai, kurie yra, na, visai kitokia. Tai, ir po gero, tada mes, na, visai kitaip stebime ir pasaulietinį gyvenimą, kada mes matome moteris lyderės, kurios puikiausiai derina įvairius dalykus, derina karjerą, derina aukštus politinius postus, ar ne, ar kažkokias tai stiprias pozicijas. Tai mes matom, kad viskas yra įmanoma ir kada mes gyvenam tokio atmosferoje, kur yra saugu ir nėra kažkokio tyčiojimas, žeminimo ar ne kultūros, kur nėra kažkokio menkinimo kultūros moters. Na, yra visko, iš tikrųjų yra, turbūt irgi rastumėm ir tokių pavyzdžių, bet tai moteris užauga stipri, savimi pasitikinti ir jinai gali lygiai vertiškai stoti ir būti labai naudinga savo šaliai, savo aplinkai ir... Žinot, jūs taip gražiai kalbat ir man priminė vieną filmą, tokį galbūt pokvailį filmą, kuomet, na, du tokie detektyvai bandė apsimesti paaugliais ir būti kietais atvykę į šiuolaikinę mokyklą, o jie yra, na, toks senosios tos mokyklos, kaip čia, produktai vadinkim taip, ir atvažiavo su galingu automobiliu, ten daugelitrių bandė tyčiotis, o ten pasirodo mažytės hibridinės mašinytės, kurios neteršia gamtos ir tyčiajimasis yra so uncool. Tai, žodžiu, pasaulis keičiasi ir smagu girdėti, kad iš tiesų tokie žmonės kaip jūs prisidedate prie tos pačios švietimo sistemos. Ir mums jau pats metas iš tiesų padaryti trumputę pertraukėlę ir dar labai bus malsu jūs pakamantinėti po jos. Tai, mėly žinių radijo klausytojai, primenu, kad šiandien aš nekuosiu su be galo įdomia viešne Onute Verigaite. Man būtų sudėtinga išsakyti, kas yra Onutė, bet vadinkim taip, kad bent jau, na, šaulė tai 100%, tai likite prisijungę ir netrukus pratęsime mūsų pokalbį. Laimės dulkės. Sveiki sugrįžę po pertraukėlės, mėly žinių radio klausytojai, šiandieną kalbuosi su be galo įdomia viešne Onute Verigaite, šaule ir, na, vienos iš Kauno mokyklų vadovė. Ir apie tai mes dabar truputėlį ir pasikalbėsim. Pasakysiu iš savęs, kad, na, kai aš buvau
mokyklinio amžiaus, to vadinkim tokio patriotinio skiepo, aš nesijutau gavęs. Man atrodė, kad viskas yra ramu, kadangi augau jau tokioje atkurtoje Lietuvoje, tai man ir nesijuto, kad to poreikis būtų. Ir kažkaip tas mylėti Lietuvą, toks meilė Lietuvai, nebuvo labai atvirai skiepijama ir aš galvoju, kad na, ir tas turbūt na, vakarėjimas mūsų keliavimas link vakarų irgi suteikė tokį tam tikrą prasme iškreiptą pasaulio suvokimą, kad viskas yra saugu, viskas yra ok. Bet Onutė, jūs dabar esate Kauno vienos mokyklos vadovė. Labai smalsu pasiklausti. Jūs ir Šaulė esate. Tai aš net nebejoju, kad tie vaikai įsimyli Lietuvą iš naujo. Papasakyt, kokiais būdais ir kaip apsitai tai vyksta ir kaip vaikai tai reaguoja. Taip, iš tikrųjų, turiu keletą jau tokių patirčių, kada nebūtinai ir savo na, mokykloje, bet ir kitose teko lankytis, tai nu, vaikam labai didžiulis įspūdis būna. Jie turi 101 klausimą apskritai, o kas tai yra uniforma, o kaip ten tas gynimas vyksta. Ir kartais tenka tokį iššūkį apturėti, o tai kaip ten reikia tiem vaikam paaiškinti, kad jie suprastų. Ir aš tame irgi matau labai didelę prasmę, nes suaugę dažnai žmonės, ar ne, na, jie nemato nei reikalo, nei kažkokios būtinybės vaikam aiškinti, o vaikai vis tiek viską jaučia. Ir mano turbūt viena iš paskutinių patirčių buvo, kada savo paauglės dukros paklausiu, kaip vyko pamoka istorijos, na, prasidėjus įvykiam, tad porą dienų gal buvo praėję nuo karo pradžios, ar ne, ir aš klausiau, o kaip atrodė istorijos pamoka, nu, paprastai sako, tiesiog, nu, toliau ėjom. Iš vadovėlio. Mokinomės akmens amžiaus. Tai man tada toks sukyla, nežinau, vidinis kažkoks labai, labai erzulys ir aš galvoju, ne, taip neturėtų būti ir, na, aš norėčiau, kad mūsų švietimo sistemoje pagaliau pradėtų dirbti tie žmonės, kurie yra vidumi laisvi, kurie yra drąsūs, kurie geba išeiti už standartų ir užversti knygą tą dieną ir pasakoti iš tikrųjų turbūt apie tai, kaip istoriškai vystėsi ten tos pačios Ukrainos ar Rusijos santykiai. Ar ten dar kažkas tai iš tos tematikos ir stebėti, analizuoti informaciją, galbūt ir tada nu atsiranda ir tam vaikui prasmė to, ką jis įmokosi ir suvokimas ir tada vystos ir tas pilietiškumas ir supratimas apie ką dabar čia viskas vyksta aplink. Tai man atrodo, kad švietimo sistema šitoje vietoje nu, didžiulį vaidmenį vaidina ir nu, aš kažkaip galvoju, aš taip laiku ir vietoje atsidūriau toj organizacijoj, kurioje dabar esu, nes pažinimo medis iš esmės turi tokią liniją, kur na, tai yra auginami laimingi su išsipildžiusiu gyvenimu vaikai, nes neišmylėtas ir nemokantis kurti santykių vaikas, kad ir kiek jisai žinių turėtų, tai nebūtinai jisai bus gyvenimo laimingas ir nebūtinai turės teisingą ir sveiką požiūrį viską. Tai man labai džiugu matyti, kokie tie mūsų vaikai, nes mūsų didžiausi vaikai Vilniuje jau yra gimnazistai, užaugę nuo pat darželio pas mus ir kokie jie yra, kiek jie yra laisvi, kiek jie yra asmenybės. Ir aš tikiu, kad šitie vaikai kažkada bus labai labai svarbus mūsų valstybės žmonės, kurie na, galbūt ves paskui save ir formuos tą kitokį požiūrį. Tai tam, kad tie vaikai būtų tokie, tai reikalingi ir pedagogai tokie, negali žmonės patys būdami riboti, traumuoti, ar na, negebantys sekti konteksto patys, būdami kažkokioje mažoje dėžutėje požiūrio prasme, jie negali ugdyti tokių žmonių, kokių mums reikia, ne tik kad ateityje, jau dabar reikia. Tai aš ir galvoju, turbūt kad jau reikėjo. Jau reikėjo, tikriausiai. Kelias kartas atgal, taip. Tai ir mūsų susitikimai su šeimomis, o dabar, kada vyksta su vaikų tėvais, tai nuo to ir prasideda, kad aš matau didžiulę prasme, tame, ką darom, nes mes auginame žmogų ir kada mes auginame žmogų, yra didelė tikimybė, kad nenutiks taip, kaip nutiko dabar, nes ten jau yra ne žmonės. Oi, kaip jūs teisingai pasakėt, aš visiškai... Tai kažkaip turbūt, kad nuo pat mažens reikia tos dalykus dėkti ir va labai teisingai pasakėt, galbūt mes išgyvenome tam tikrą etapą ir periodą, kada nu nebuvo ten kažkaip labai ir prasmės tokios teikiama ar tam pilietiškam ugdymui. Tačiau dabar tai gauna visiškai kitokį atspalvį ir visiškai kitokį poreikį. Tai mūsų vat, ir kolektyvė, ir ne viena Šaulė yra iš tikrųjų. Ir kiek tie žmonės, va, kurie na, visuomeniškai veikia, jie ir savo bendruomenės atneša tą žinias. Tai buvo labai gražus pavyzdys, kada dabar mūsų vaikai darė irgi akciją savanorystės, gamino įvairius produktus ir darė tokią kaip mugę, rinko pinigus, bet jie patys tai inicijuoja.
O iš kur tai atsiranda? Tai atsiranda iš to, kad jie nuo pat mažų dienų yra ugdomi būtent patiškais, suprasti, kas vyksta aplink, gebėti jaust kitą, ne tik tai patį save, bet ir visus kitus. Tai labai gražus pavyzdžiai ir nu, mane įkvepia tai, kad ateity tikrai viskas bus gerai. Va, aš ir norėjau pasiklausti, nu, tai, nes mes jeigu kalbame apie, nepaslaptis, aš taip pat veikiu irgi edukacijos srityje ir turiu tokius emocinio intelekto, emocinio raštingumo mokymus vaikams. Ir aš pastebiu, kad privačiame sektoriuje yra labai didžiulis dėmesys emocinio raštingumo ugdymui, tam patiam patriotiškumui. Yra tos temos ir kas man labai patinka, kad yra pasakoma priežastingumas, kodėl vyksta vienas arba kitas dalykas, nes išmokti datas istoriškai yra viena, bet suprasti įvykius, jų sekas ir priežastingumus yra visai kita. Ir aš tai pastebiu, kad privatus sektorius geba pritraukti tuos talentingus mokytus, jaunus, užsidegusius. O kaip jūs stebit viešai sektorių? Kaip, ar ten pokytis ateina? Kas vyksta su šita vieta? Alma, tai aš tokį turėjau labai įdomią patirtį, kad aš atėjau į privatų sektorių iš valstybinio sektoriaus. Man buvo toks labai didžiulis noras, na, aš ir valstybiniam labai mačiau prasmę keisti ir duoti galimybę kažkuriam kolektyvui pajausti, ką reiškia veikti kitaip, išsilaisvinti, turėti laisvę būti specialistu, kurti, daryti, na, kitokius dalykus ir auginti kitokią kartą. Ir aš matau, kad jie nelabai kartais nori aukti tą mano numatytą trajektoriją. Kaip juos užnorinti? Ir supratau, kad nereikia užnorinti. Apskritai turbūt ne, mes nei vienas neturim teisės keisti to, kuris nu, dar nenori aukti arba nori aukti savo augimo tempu. Keičiasi, valstybinis sektorius labai stipriai keičiasi, bet aš matau tada prasmę, kad kada tu randi bendražygius, randi bendraminčius ir supranti visai kitaip tą ugdymo prizmę, tada tu vienareikšmiškai darai pokytį ir tam valstybiniam sektoriui, nes besiplečiantis ir besikeičiantis suvokimas į ugdymą, jisai vienareikšmiškai, na, privačiam sektoriui, jisai įtakoja ir tą valstybinį sektorių, ten irgi palengva viskas kinta. Ne taip greitai, kaip norėtume, bet kinta. Jo, turbūt pritarčiau, kad turbūt privačiame sektoriuje, kad kaip ir nebūtinai edukacijos ar ne industrijoje, bet apstai visos industrijose, viskas vyksta pakankamai greitai. Kai mes susidurim su valstybinėm institucijom, pokytis vyksta tik gerokai lėčiau, bet jisai vyksta, tai galime tuo iš tiesų ir pasidžiaugti. Pabaigai, labai įdomu jūs šiandien pakalbinti. Pabaigai, kas jum pačiai yra laimė? Čia sunkiausias klausimas būna iš visų užduotų, ar ne? Taip, Alma, tai tikrai labai sunkus klausimas. Mano tas laimės suvokimas turbūt kaip kaleidoskopas, aš jį taip prilyginčiau. Nu, jis iš labai daug detalių susideda ir tie stikliukai kiekvieną dieną viskai taip sukrinta. Ir aš tikrai labai mokausi nesmerkti, neteisti, kalbėtis, dalintis. Man labai patinka viena frazė, žinoma žmogaus, kad geriausia daugyba yra dalyba. Ir kad aš dalinuosiu, tada yra mano laimės dulkės, tada yra prasmės pojūtis, yra džiaugsmas, kai gali matyti, ypatingai jeigu pokytį matai. Kad ir labai nedidelė, mes kiekvienas tikrai galime keisti, galime daryti tą įtaką, kad reikia išdrysti. Tai turbūt, kad čia mano ta laimės formulė yra. Jėga, super. Iš tiesų galima tikrai daug ko iš jūsų pasimokinti. Tai aš dar žinių radio klausytojom priminsiu ir dabar paprašysiu, kad Onutė pati dar pakartotų, nes ir pati truputėlį kartais klysta save pristatant. Tai Onutė Verigaitė buvo šiandienos mano viešne. Onutė, dar kartą jūsų profesija. Taip, aš esu pažinimo medžio Kauno filialo vadovė ir esu Lietuvos Šaulių sąjungos Kauno Vytauto didžio antrosios šaulių rinktinės, štabo aptarnavimo kuopos, komunikavimo būrio vadas. Štai taip, smagu, kai yra ilgos profesijos ir ilgi titrai, tai reiškia, kad žmogus bent jau tikrai yra labai, labai svarbus. Ačiū labai, Onutė, jums, kad šiandieną buvote. Priminsiu žinių radio klausytojams, kad šią ir kitas laidas galite pažiūrėti žinių radio programėlėje arba žiniuradijas.lt internete. Ačiū, kad buvote, susiklausome. Ačiū, Matai. Savaitgėlį. Ačiū, geriausia. Laimės dulkės.